ugdymo meistrai. Sveiki, radijo klausytojai, su jumis Lukas Benevičius ir čia laida Ugdymo meistrai. Karts nuo karto ateina pasikalbėti su manim koks tai mokytojas ar tėtis ar mama. Iš verslo srities irgi atsiranda žmonių, kurie supranta kažką apie ugdymą ir apie švietimą. Nu, šiandien turiu gerai man pažįstamą Akvilę Budreckytę svečiuose. Tai labas, Akvilė. Labas, Lukai. Ir mes ten diskutavom truputėlį, kaip tave apibūdint, žinai, ir man vis dėlto norisi paminėti, kad esi ir profesinių santykių konsultantė, nes vis tiek toksai tavo darbo, nu, kaip vienas iš laukų yra, bet tuo pačiu esi bendruomeninės, na, darželio ir dabar jau mokyklos bendra kurėja, ar ne, Trakuose, Trakų rajone. Taip. Ir mes pasikalbėsim šiandien apie tokią temą, kuri turbūt per amžius bus aktuali. Klausimas, kuris dažnai neramina tėvus ir ne tik tėvus, turbūt ir karts nuo karto ir vaikus, kai tėvai jau perduoda vaikams tą nerimą, tai yra apie pasiruošimą pirmai klasei ir apskritai galbūt mokyklai, ne tik pirmai klasei, bet bendrai pasiruošt mokyklai, į ką verta atkreipti dėmesį, į ką galbūt nekreipti tiek daug dėmesio ir nedėti tiek daug vilčių, kad ten vaikas bus pasiruošęs vieną ar kitą dalyką. Tai apie tai ir pasikalbėsim ir galbūt pradėkim nuo tokio filosofinio galbūt klausimo iš viso, kam reikėtų ruoštis vaikams ar tėvams, kaip tu manai, ką tu galvoji. Tai aš irgi manau, kad turėtų ruoštis pirmiausia tėvai, tai atsakingai išsirinkti mokyklą, galvojant apie kiekvieną vaiką ir tikrai ne apie mokyklą, kur yra, sakykime, arčiausiai, kur būtų paprasčiausiai nuvesti vaiką, bet išsirinkti pagal savo vertybes, susipažinti su mokyklos vadovais, vizija, mokytoja, aišku, kuris turėtų būti vaiko mokytoju ir tada nuspręsti. Tai čia turbūt viena tokia dalis. O pati mokykla labai pareigoja, ar ne, kaip vykstas pirmoji klasė mokymas. Turiu tokią asmeninę patirtį, kada prieš mokyklinę klasę turėjo įti mano pačios vaikas, tada mokytojai rekomendavo vasarą, žodžiu, po pusę valandos praktikuotis ir kad ramiai vaikas išsėdėtų. Tai nuo tokios vien minties sėdėjimo praktika. Nuo tokios minties man pasišiaušė visi plaukai. Ir turbūt taip atsirado patirčių slėnis, kaip erdvė, kur vaikai gali mokytis, nu, nebūtinai sėdėdami, nebūtinai prie suolo. Ir šitoj vietoj, nu, kviečiu tėvus, nu, taip sąmoningai pagalvoto, o kokio vaiko sąmoningumo aš noriu, kada jisai baigs mokyklą, kas man svarbu būtų, ką jisai išmoktų per tuos metus, ne, ar labai svarbu, kad išmoktų tikrai pirmoj klasėje skaityti rašyt, ar gali išmokti ir ketvirtoj klasėje skaityti rašyt, ar ne, bet sakykime, kad pirmoj klasėje išmoktų dirbti komandoje, draugauti, pyktis, taikytis, kažkokių pat nusiraminimo, ne, praktikų, pajausti savo kūną, savo išsiaiškinti savo tas stiprybės, silpnybės, kaip kas įtakoja, atpažinti emocijas, jausmus, tai man atrodo, čia žymiai svarbesni dalykai ir jie bus reikalingi visą gyvenimą, nesvarbu, kas bus po 12 metų, nes greičiausiai mes net neįsivaizduojam, kokių reikės tų profesijų ir kam reikia pasiruošti. Tai labiau apie tokius sąmoningesnius dalykus kviešiau galvoti, besiruošiant tai pirmai klasėje. Nes, nu, aš taip gal stereotipiškai, žinai, pasakysiu įprastai, tai man atrodo, kad, nu, visuomeniai čia gal toksai mitas yra, kad nu, mastom apie tokius techninius dalykus, ten ką nupirkti, kaip ten išsėdėti, išmokti, nu, va, tokie labai labai grubus techniniai dalykai ir tu labiau kvieti tos minkštuosius dalykus atkreipdėmėsi, kaip padėti vaikui jaustis komfortabiliau ar ne, kaip jam nusiteikti, kaip apskritai, kur aš noriu tą vaiką palydėti ar ne, nu, kaip aš jį noriu užugdyti kokį žmogų ar tokį, kad jisai jau pirmoj klasėj iki 12 klasės jau ten atkaltų ar ne tuos dalykus, ar labiau tokį žmogų, kuris pats pasirenka ir geba kritiškai ar ne žiūrėti į, nu, tam tikrą prasme į save, į gyvenimą, į reiškinius kažkokius. Ir aš sutinku tėvus, kurie sako kartais, kad nu, aš leidžiu vaikui pasirinkti. Aš vat jį atvežu į mokyklą
ir jis pats tada pasirenka, kaip ar teko tau su tuo susidurti pačiai ir... Man teko net girdėti, kaip vaikai renkasi darželius, tai turbūt, nu, irgi galimas toksai variantas, jeigu, sakykime, vyksta jau mokslo metai ar ne, ir vaikas tiesiog atvyksta keliom dienom pasibandyti, tai aš manau, kad yra visai geras variantas, bet tik neįsivaizduoju, ar tose tradicinėse mokyklose tas įmanoma, man atrodo, kad turbūt tik tais privačiose, nevyriausybinėse būtų tokia galimybė. Man svarbiausia yra vaiko savijauta, man nėra taip svarbu, nori jisai išmoks tenais kažką tokio konkretaus, naujo žinių, akademinių žinių prasme, ne kiekvieną dieną, tai nu, aš dėl to ir renkuosi kitokį mokymą, ir man yra, nu, žymiai svarbiau tas santykis tarp vaikų ir mokytojų, tarp tėvų ir mokytojų, ne, ir taip toliau. Tai. O vis dėlto, nu, vis tiek techniniai dalykai irgi turbūt svarbus, ne, jeigu... Amerikietiškai taip reikėtų patarti žmonėms, tėvams, kur atkreipdėmėsi, tai kur sakytum, nu, didžiausias dėmesys turėtų būti dabar rugpjūčio pradžia, ar ne, liko 3 savaitės, kur man skirdėmėsi, Akvilė, ką man daryti. Dar aš mokyklos neradau, ar dar, nu, žinai, visokių klausimų yra. Na, šiaip dar gali būti, kad vaikas yra nepasiruošęs eiti į mokyklą, ir tai irgi, nu, visai, manau, prasminga ir naudinga, nu, apgalvot. Aišku, mes dar kalbam apie tai, ne, kad ankstinti tą amžių, tai, nu, visi labai skuba į mokyklą. Tai manau, kad čia nelabai yra kur pavėluoti, nes ar baigsi mokyklą 18 ar 19 metų, tas, nu, labai neįtakos tavo gyvenimo. Bet turbūt dar spėsim prisimti atsakomybių, pradėti dirbti ir nu, daug kitokių dalykų daryti gyvenime. Tai o yra kažkokie, nežinau, nu, kaip čia pasakyti, kabutėse požymiai, kurie, nu, parodo, kad vaikas jau pasiruošęs, kur atkreipdėmėsi. Tai kalbant apie tą, vat, nu, sakykime, jeigu fizinį kūną, ne, tai vat, nu, tokie paprasti dalykai, kaip ar yra iškritusių dantuko, ne, tai tas irgi vienas iš ženklų, kad, nu, vat, vyksta jau 7-mečio pokyčiai pagal Štainerio, vat, pedagogiką, ne, kad išilgėja galūnės, tai, nu, rankos, kojos labai taip staigiai per tuos metus vaikas išstypsta. Tai pats vaiko toks irgi sąmoningumas, kiek jisai gali, nu, pasirinkti kažką ir pabaigti, tai, sakykime, mane va tokia koncentracijos prasme, ar jisai domisi dalykais, ar vis dar jam balos, medžiai, nežinau, karstinės žaidimai yra įdomiau, ne, tai tas rodo, kad, nu, dar tada vaikas nėra pasiruošęs, dar jam reikia to laisvo žaidimo, dar reikia daugiau to patyrimo, jo sielai, kad jisai galėtų tada koncentruotis, nes šitoj vietoj, kas gali atsitikti, kada mes vaiką išlydėme mokyklą anksčiau negu 7 metai, ne, kad, nu, jisai tiesiog gal yra nepasiruošęs, mes jį paskui išbombarduosim informaciją, žiniomis, ar ne, jisai, nu, net nesugebės to procesu mėgautis ir, nu, greičiausiai po kelių mėnesių sakys, nu, ne, aš noriu vėl atgal į darželį. Tai turėtų alkis kažkoks būti? Turėtų būti alkis, mes jį taip ir vadinam, vat, nu, ruošdami irgi prieš mokyklinukus, mes labai, labai sąmoningai tik tais po truputėlį suteikiam tos informacijos, jeigu matom, kad pats vaikas jau nori tų raidžių, skaičių ir panašiai, tada galvojam, kaip įtraukiant tą tokį patyriminį ugdymą, jam tą žinią suteikti, bet jokių būdų nesėdėti ir skaityti ar rašyti. Bet vaikas nežino, ko nori. Nu, kaip jis gali žinoti, 8 metų? Aš jau įsivaizduoju, žinai, klausytojai turbūt irgi kai kurie pagalvoja, bet... Nu, ką jis gali pasirinkti? Nu, jis pats nežino dar nei, kas yra. Bet čia intuityvus yra. Čia vat, tokie intuityvus dalykai ir kada, nu, vat, kaip ane darželio, sakykime, prieš mokyklinukų mokytojas, jisai, nu, mato ir jaučia, ko vaiko sielai reikia. Ane, nu, kas jį domina, čia nu, nereikia atlikti didelių tyrimų. Tiesiog tu pažįsti tą vaiką ir jo tą elgseną, ne, mes, sakykime, turim keletą prieš mokyklinukų, kurie... Nu, tiesiog netveria savam kailį, kaip nori kažkokių naujų iššūkių, naujų žinių, ne, tai tada, nu, vat, mūsų kaip komandos yra uždavinys, ar ne, nu, suteikti vaikam, ne, tai nebūtinai, vat, nu, per raidės ir skaičius, bet galbūt, nu, vat, einant į kažkokį žygį, mokantis ten saugiai užkurti laužą, atnešti vandensą, ne, neturint kažkokio
indo ir, ir sakykim, savo kažkokią šaką nusidrošti, ar kaip čia dabar pasakyti, drožinėti. Tiesiog jo, kad yra visai kiti dalykai, kur vat irgi labai svarbus prieš vaikui paimant į rankas tą vadinamą parkerę, ne, ir nu, apskritai, kad nu, kuo daugiau vaikas būtų turėjęs galimybių tą savo smulkiąją motoriką nuvystyti, ne, tai... Mes, sakykim, turim tokias kvadratinės kreidėlės ir Valdorfo mokykloj pirmokai tik tai su jom ir rašo, nes taip atrodo, nu, kas čia tokio kreidelio, bet, nu, at, net ir pati, kai bandžiau rašyti, ten, sakykim, tas pačias, vat, nu, tokios, toks yra dalykas kaip formų piešimas, tai yra, vat, nu, labai geras laikas pasiruošti vaikui, pereiti prie, prie raidžių ir skaičių. Tai vat, irgi kam įdomu, tai manau, kad tikrai galima rasti internete tų, tų pavyzdžių, kokias formas galima su vaikais raityti, braižyti, ne, kad mat, paruošti būtent tą ranką rašymui. Ir truputėlį grįžtant prie pačios temos, pasiruošimo mokyklai, kalbam apie tai, o ką mokykla galėtų padaryti arba turėtų padaryti, atsižvelgti į ką, kad na, padėtų vaikui integruotis, nes jisai jau kai ateina, tai tarsi nuo šeimos atsiskiria ir, ir jau mokykloje yra, tai jau šeima ten jau kiek padėjo, tiek padėjo, jau ten jo, jo kelionė prasideda ir, ir vis tiek kažkokių sąlygų užtikrinimas, kažkokių priemonių, ar, nu, kur, kur dėmesys. Man atrodo, čia labai svarbus tas psichologinis aspektas, ne, kad ir nu, tėvai dar nuruoštų vaiką, nu, vat, kuo realesnė ta situacija, neidealizuotų tos mokyklos, kad ten vat, bus tenais taip ir bus visi nu, draugiški ir ten nebus jokių problemų. Viskas tau bus gerai, jo, čia nepergyvenk, ar ne? Taip, taip, ir tada taip, pirmą dieną ir katastrofa. Ir iš karto kas nors ne, taip, ne pagal planą. Tai vat, iš tos psichologinės pusės yra, yra terapinių pasakų, kurias irgi visai rekomenduočiau, vat, Uršulė eina į mokyklą, yra tokia knygelė išleista, tai vat irgi, nu, kad vaikui geriau suvokti, kaip tas vat mokymosi procesas vyks, ypač, ypač toj, nu, tradiciniai, sakykime, mūsų mokykloj. O tie, kurie vat nurengasi privačias mokyklas, tai nu, labai rekomenduočiau kalbėti su pačiais mokytojais ir akcentuoti, vat, ne, kad, kad jums, sakykime, jeigu jums yra neramu, tai vat, nu, kaip tas vaikas bus palydėtas, kaip jisai, kas, kas jį palaikys tame buvimo pirmokų, nes yra mokyklose, ne, kad ten, pavyzdžiui, vaikas gauna kažkokį mentorių ten iš, iš trečios, ketvirtos klasės, ne, ir tai irgi yra gražus būdas, ne, nu, vat, su tam vaikui suteikti tokį pastiprinimą, palaikymą. O ką mes galvojam, sakykim, savo mokykloje, tai vat, nu, gal bus aktualu ir kitiem, kad kiekvienas tas pirmas mėno bus suteiktas apskritai nu, tam tokiam laikui pažinti vieniem kitus, pažinti save, susitarti dėl tam tikrų dalykų, kaip mes bendrausime, kaip spręsime tuos konfliktus, o ne, tai yra ta, apie tą pačią, apie tą patį kūną jo, jo stiprinimą, apie, apie nu, savęs tą tokį vidinį pajautimą, suvokimą. Mes turėsim, aišku, tris mokytojus vienu metu dirbančius, tai bus irgi labai toksai nustiprus resursas, nu, padėti kiekvienam tam vaikui geriau jaustis, ne, kad išgirsti jo, jo kažkokį poreikį, pamatyti, atliepti jį, tai, tai vat, nu, pirmasis mūsų mėno bus skirtas tokiam komandiniam darbui ir savęs pažinimui. Tai čia labai, nu, man tai kaip kosmosas skamba, nes aš įsivaizduoju, nu, prisimenu save, tai, nu, eini, truputį pasikalbi ten, pažįsti klasiokus vieną pamokėlį ir viskas, ir tu ten eini, o per pertraukas jau ten vyksta komandos formavimas, žinai. Ten, ir, tikrasis mokymas vyksta. Nu, kažkas sakytų, tikrasis mokytojai galbūt sakytų, nu, bet vis tiek reikia išdėstyti, ar ne, reikia išeiti tas temas ir, ir, ir panašiai. Tai ir truputėlį atskleidėjai tą, tą šydą, kaip vyksta patirčių slėnėje mokymasis, ar ne, tai galbūt galėtum truputį daugiau pasidalinti apie tai, kas, nes, nu, tai, skamba, skamba kitaip, kitaip negu įprastai. Tai mes renkamės projektinį mokymą, tai bus toks, nu, integruotas mokymasis ir, ir apimantis daug dalykų, ne, tai jeigu mes, sakykime, paimsim vieną kažkokią temą iš tos mūsų nacionalinės programos, ar ne, tai mes integruosim dar ir kitus dalykus, kaip, nu, tą patį kūną, sielą, ne, komandinį darbą, kad tai nebus tas, vat, nu, toks įsėdėjimas suolė ir, ir klausimasis ir mokymasis, kad tai bus per patyrimą ir, ir mums labai svarbu, kad, nu, vaikai mėgautųsi tuo, tuo procesu, ne, tai
Tai turim šaunius mokytus ir startuojam šį rudenį su tokiu jausmu, kad nu, tikrai bus įdomu visiem ir mokytojam, ir tevam, ir vaikam, aišku. Ir kad vaikai galėtų mokytis, net nejausdami, kad jie mokosi. Ta prasme, jie sužinos daug naujų dalykų, tiesiog gilindamėsi į vieną temą, ne ten, sakykime, dalyvaudami kažkokiam žygį, kurdami, statydami namelį medį, gamindami kažkokius patiekalus, veikdami nu, toj vietoje, vietovėje, kur yra žmonių, ne taip galbūt irgi kažkokią savanorišką veiklą veikdami, tai be galo turim daug idėjų ir planų. Aš esu kažko irgi kalbėjau apie projektinį mokymosi ir nu, atrodo viskas dabar gyvenime vyksta per projektus ir nu, kur tik nu, suktum projektus, ir ten projektas, ir ten, tai... Nu, tai patrodo, kad pasaulis kitaip ir neveikia, net ir vyriausybė, nu irgi kalbam, čia projektą padarysim, tada nevyriausybinės organizacijos, nu realiai viskas atrodo vyksta, netgi mokyklos administracija taip kalba, ten valstybinėse mokyklose, kad o padarysim, pabaigsim projektą, tada judėsim toliau, nu tokia atsiranda netgi žodinė kaip natūralus dalykas, tai man atrodo labai labai susisieja su to nu, laikmečiu ar ne, ir su to, ko reikia ir turbūt reikės. Ir man tai labai apie praktiką yra, vat, nu, kad irgi pagaliau iš to teorinio burbulo mes nusileidžiam į realų gyvenimą ir tada vaikus mokinam nu, praktinių dalykų arba per praktiką teoriją, pirmą pasimatuojam per praktiką, ne, o paskui tada jau pabandom suvesti, parodyti, pristatyti kažkokią teoriją, o net virkščiai, ne, kad mokaisi teorijos ir tada tau jos niekada neprireikė ir vaikiu mokyklą ir galvoju, o tai ką tai ten mokysi? Ir turbūt smegenis nelabai moka susijėti, nu, vat, taip, aš kažko taip, mokiausi ir dabar kaip, nu, vis tiek labai dažnai jau dabar klausiu net pirmokai, kas iš to, kodėl. Kam čia reikia? Kam čia reikia, nes labai to visuomeniai daug sklando, vat, kodėl tokia švietimo sistema, ar tikrai to reikia, ar čia kaip aš kažkieno uždavau iš ministerijos švietimo klausimus, sakau, kodėl 12 metų, nu kas sugalvoja, kad 12, kodėl ne 10, kodėl ne 14, kodėl 12, nu taip, nuo seno yra, bet iš tikrųjų vat, toks klausimas, į kurį... Tarybinis laikys buvo 11. 11 buvo jo kažkada. Ir mokėsi šeštadienis, kad išeitų visą programą. Ai, teisingai. Padarė kažkaip, man atrodo, 12 ir tada šeštadienis jau išėmė. Jo, ir iš to, kad, ką girdžiu, kad labiau tada orientuojamasi bus ne tai, kad išeit programą, bet labiau nu, vat, į tą, o kokią nu, kompetenciją atsiranda pas vaiką, ar ne? Ir prasmė, žinai, vat, nu, tas mokymasis tai apie prasmę yra, nu, o kodėl mes šito mokamės, o kodėl to reikia. Ir pirmokai ir ketvirtokai mokysis kartu, tai va čia mes matom irgi labai nu, tokią didžiulę pridėtinę vertę, kad vieni kitus galės mokinti, ne? Kad, nu, sakykime, ketvirtokas galės padėti pirmokui ar trečiokas pirmokui ir galbūt kažkokių dalykų mokės antrokas, ne, kurių ketvirtokas gal nemoka, tai lygiai taip pat apie kažkokius kūno nepratimus ar kažkokį fizinį pasirinkimą, tai gali būti, kad jaunesnis vaikas net turi daugiau, ne kažkokios patirties, tai va šitoje vietoje labai norim tą tokį bendradarbiavimą ir mokymasi vieniem iš kitų irgi turėti savo mokykloje. Ir tada, žinai, toks, kaip čia kažkas sakytų, pabūkim velnio advokatais ir vis tiek užduoda tokius klausimus grubius, aš įsivaizduoju žmonės, kad ar tikrai paruoš ten... Ar įstos universitetą? Jo, nu tai čia jau paskui, bet ar tikrai ten paruoš gyvenimui, ar čia tikrai jūs ten ketvirtos klasės standartizuotums testams paruošė, žinai? Nu taip, mes pabandysim mane pasiruoštėm testam, nesiruošdami jiem. Bet mūsų matymas yra, kad žymiai svarbesnės tos kompetencijos nu, ne akademinė prasme žiūrint. Ne kiek puslapių aš galiu perskaityti, ne, arba ten, ar aš galiu ten rašyti ir rašytiniam ir spausdintiniam raidėm, bet kažkaip norisi labiau to tokio nu, gylio ir mes nu, tikrai matom, kad mane gal kažko pirmokas ir neišmoksais pirmais metais, bet kadangi mokosi vaikai nuo pirmos iki ketvirtos klasės kartu, tai nu, per 4 metus tikrai išmoks visus reikalingus dalykus, kurie yra toj programai numatyti. Aš to net nebijoju ir sakykime, ten žiūrint kitų šalių tyrimus, kurie nu, jau turi ilgametę patirti tos projektinės veiklos, tai suprantam, kad nu, tie vaikai pasiruošia, ne jau būdami ketvirtokai, jau jie gali ir 6. ir 7. Klasės tuos testus spręsti, tai nu, čia irgi jau daug turbūt pasako apie tai, kad žymiai kitokių būdų mokantis galima išmokti nu, žymiai daugiau, nes yra pačių vaikų noras, motivacija mokytis. Nu,
aš bandau įsivaizduoti, vat, nu, kaip čia pasakyti, įprastą pilietį, kuris tiesiog vaikšto ir galbūt turi ir vaikų, ir galbūt, nežinau, važiuoja dabar mašiną ir klausosi šitos laidos. Va tas paveikslėlis, jisai toks skirtingas nuo įprastos mokyklos, nu įprastos, tai reiškia 20 vaikų, čia kaip 30 kartais, nu didmiesčiuose, Vilniuje ypatingai, tai ten nu, didelės klasės, galbūt pradinukai ten mažiau 25, sakykim, bet ir dabar tu kalbi apie tokį kažkoks laukas, kažkokie žygiai, mišri grupė, projektinis ugdymas ar ne per projektus, nu toksai atrodo utopija. Nu, kosmosas šiek tiek. Kosmosas. Taip. Bet viskas įmanoma, nes, nu, man atrodo, kad reikia žiūrėti irgi paprasčiau. Mes, nu, turim tą tokį savo įsivaizduojamą mokymąsi, ne, kad, nu, vat, su tuo laiku, kada atsirado ta tradicinė mokykla, paruošti darbuotojus, ne, fabrikam, gamyklom, daug žmonių vienu metu, tai kitaip jų nebuvo įmanoma suvaldyti. Nu, jie turėjo tiesiog sėdėti, vienas mokytojas jos mokino. O, nu, amžiai keičiasi, laikai keičiasi, ne, mes kalbam apie kūrybiškumą, laisvę, užauginti, pasitikinti savim žmogui, bet tai kaip mes galim jį užauginti, jeigu jisai tuos 12 metų praleidžia sėdama suolę, ne, kokį kūrybiškumą galima išmokti, na, nu, sėdint. Aš nenoriu, aišku, pasakyti, kad, nu, visa mūsų švietimo sistema yra blogai ir panašiai, bet tiesiog aš manau, kad yra kitų būdų, kaip galima mokytis ir tada tas pats pasiruošimas, sakykime, eiti į tokią, vat, alternatyvę mokyklą, ne, jisai nuima tam tikrą irgi, nu, rūpestį ir nuo tėvų, nes kada dirba ne trys mokytojai, sakykime, su 20 vaikų, tai yra viena kokybė ir tu gali, nu, vienaip tada integruoti tos vaikus, ane, ir kad jie gerai jaustųsi mokyklai ir tada yra visai kitaip, kada tu vedi į mokyklą, kur yra vienas mokytojas ir 25 pirmokytojai. Aš tikrai neįsivaizduoju, kaip įmanoma dirbti, nes su visa pagarba ir užuojauta mokytam, kad tikrai tai yra labai labai atsakingas ir didis darbas. Esu kalbėjęs su mokytojais, tai jeigu taip viešai, tai nepasakytų, taigi tai viskas įmanoma, bet jeigu taip su kiekvienu atskirai pasikalbi, tai nu, 98% ar tai būtų pradinių klasių, nu, su dalykininkais galbūt, kurie vyresni, tai nu, jiems lengviau, sako, savo dalyką išdėstų ir man rami galva. Ten apie santykius aš nelabai ir mastau, čia klasės vadovo ar auklėtojo, mes anksčiau vadinom reikalas. O vat pradinukai sako, nu, žinok, neįmanoma su tiek dirbti ir čia visiems geras nebūsi, tada atsiranda frazės, tada vis tiek atsiranda kažkoje simpatijos, antipatijos, nu, vis tiek kažkam skiri dėmesio, kažkam ne, stengiasi visiems, aišku, visi, nu, atrodo, kad lygybė turėtų būti, bet, nu, vis tiek, nu, fiziškai tiesiog sako, neįmanoma, nu, neįmanoma, dar laikas yra ribotas. Ir aš tada galvoju, ar čia, nu, nes mokytojas yra sistemoje vis tiek, tai vat, turbūt ir pati, nu, mokyklos kaip organizacijos kažkokio ugdymo organizavimo sistema turėtų keistis arba galėtų keistis. Ir kokius, scenarijų, nu, tada, taip, kokius lūkesčius, nu, pati mokykla, pati organizacija tada turi ir mokytojama, ne? Ar tik tais, nu, vat, kad ateitų ir išdėsiu tuo tą dalyką, ar ne, ar vis dėlto, kad irgi, nu, vat, ugdytų tą patį kūrybiškumą, laisvę, vaikose nesuteiktų galimybę būti gamtoj, patyriminių tokių būdų mokytis, neformalaus ugdymo, ten daugiau ten metodų integruoti, man atrodo, čia irgi yra labai daug, nu, skirtingų dalykų, nes, man atrodo, mokytojai vargsta, nes jiem yra užkrauta ta didžiulė našta, tą programą išdėstyti, ne, ir ne šiaip, kad išdėstyti, o dar, kad visi mokėtų, o vaikų irgi lygis yra labai skirtingas, nu, ir tas įtakoja ir tą pasiruošimą, ne, kad nebūtinai pasiruošę vaikai yra mokyklai, nes tai irgi tas pats, nu, vat, dienos ritmas, ne, kad turėjom čia ne per seniausiai pokalbį su viena darželio šeima, ne, tai vat irgi tą jaučiu, kad labai yra svarbu tėvam atstovėti tam tikras ribas ir užtikrinti irgi tą vaiko poilsio laiką, ne, kad, nu, galėtų vaikas tikrai ateiti į mokyklą pailsėjęs, išsimiegojęs, ne, kad bent 10 valandų, tai nežinau, kiek net ir darželinukų tėvų negali tau užtikrinti, nes mes gyvenam tokiam bėgime, likime, bet tai yra viena irgi iš tų tokių paprastų elementarių dalykų sąlyga, kad vaikas gerai jaustųsi mokykloje, kad eitų pasiruošęs, ane, kad, nu, reikia to poilsio. Ir aišku, mūsų mokykloje, nu, vat, bus kiek įmanoma mažiau tų ekranų, elektronikų pradinukam, tai irgi yra viena dalis, kuri labai labai vargina. Ir tas turbūt, vat, mokymasis
karantino metu irgi parodė, kad nu, vaikai tiesiog lūžta, kada gauna labai daug tų ekranų, tai vat irgi viena iš minčių, ką pagalvoti tevam, kad jeigu nu, noris leisti vaiką į mokyklą, kad irgi nu, kuo mažiau būtų gyvenimo priešais ekranus. Mhm. Tai ačiū tavo, Akvilė, kalbėjom, atrodo, vieną temą pradėjom, apie pasirengimą, baigėm, apie kaip keisti, arba nu, net nekeisti, o labiau ieškoti alternatyvių arba kitokių būdų, kaip apskritai mokytojams būti švietime, kaip tėvams prisidėti prie to, kad ir mokytojams gal būtų tam tikrą prasme lengviau arba bendradarbiavimas glaudesnis būtų. Tai ačiū tau labai, kad pasikalbėjom. Ačiū tau. Kalbėjom su Akvile Budreckyte, Patirčių slėnio bendrakūrėja, darželio ir mokyklos bendruomeninės Trakų rajone ir Trakuose. Ir taip pat profesinių santykių konsultantės, jeigu tik dabar įsijungiat laidą arba įdomi tema pasirodė, tai pasižiūrėkit dar kartelį arba pasiklausykit žiniuradijas.lt, susiraskit archyvę ir geros jums likusios dienos. Iki. Ugdymo meistrai.